Tik stipriai! Gaudyk, nu ko tu šiandien mušinėjai man? Gyti, gaudyk! Greičiau, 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 varai jis greitai pramuši! Desustojam jūs tai! Stoj, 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 greičiau! Spaudi kamuolį, pakėlus iš apačios! Stipriau įbūti! Gaudyk prie krūtinės, fiksuot! Greičiau, grantai, greičiau! Stipriai, grantai! Šaunuolis! Gerai, nesižerk! Spaus, spaus kabulį! O, geras! Tavo! Ne, vietoj, gyti, kitas kamuolys! Gerai, gaudyk! Ne rankom skėtriuk! Tu turi staigiai šokt! Tavo! Geras! Na, pasiliai! Pagau, pagau! Nu, tai gul verkia, nu, tai ką? Gerai, tik pataikyk. Viskas gerai, Miglė, tik pataikyk. Aš ne. Šaunuolis. Davai, grantuk. Stipriai. Gerai, šaunuolis. Stipriau jūs, tai stipriau. Gerai. Greičiau, titai. Kietai, stipriai. Gerai. Gaudyk, gaudyk, fiksuok. Šaunuolė, gerai būdu. Šaunuolės gyti. Gerai. Gerai. Įmušk. Ai, išėpė. Gyti! Ką čia man davai per tokius įvarčius? Žiūrėk tu į... Davai, grantuk! Šaunuolis! Tavo gerai! Tik atsariai. Geras. Pakišai. Po apačią pakišai.
Gerai. Gerai. Šaunuolis. Nu gaudi, gyti. Ar jau pavargai? Gerai, sumušam ir baigiam. Sumušam ir baigiam. Paskui buvo penelikas, neimus tvarkom viską. Tai paskui pendelį, jeigu įmuši. Palau, pendelį visą įmuši. Negal. Jei neįmuši, esi viską tvarkyti. Neįmuši, esi viską tvarkyti. Tada nemušk.